Taigi, tarkim, kad jūs jau mokat sukurti HTML puslapį ir dabar norėtumėt sukurti ką nors rimtesnio. Nu, pavyzdžiui, kokią nors jau internetinę sistemą. Gerai. Dauguma internetinių sistemų veikia pagal principą MVC. Kas reiškia Model View Controller. Modelis tai yra duomenų bazės struktūra ir duomenų aprašai. View tai yra tai, kas jau paruošė ir pateikia galutinį išvaizdą puslapio HTML. O controller yra ta logika, kuri viską tarpininkauja ir prižiūri, kad pagal naudotojo užklausą būtų paimti reikalingi duomenys ir reikalingai atvaizduoti. Dar verta paminėti, kad bendravimas su serveriu vyksta request response principu. Requestas tai yra naudotojas siunčia kažkokią tai užklausą, kaip pavyzdžiui Google, jūs vietat į laukelį paiešką, tai yra jūsų užklausa. Ir paskui serveris jums grąžina tai, ką maždaug supranta, kad jūs norėtumėt. Dažniausiai grąžina HTML pavidalu. Galima šiais laikais ir kitais pavidalais grąžinti. O tuo pačiu, kol tu bendrauji su serveriu, dalis informacijos saugoma sesijoje, reiškia tavo, kaip pavyzdžiui, tu būni elektroniniai parduotuviai, tai sesijoje galima saugoti, ką tu į krepšelį įsidėjai, kaip sakant, ką tuo užėjimu į svetainę tu, kaip sakant, turi svarbaus. Gerai, nuo ko mes pradėsime? Ogi reikia surasti kokią nors priemonę, su kuria būtų galima patogiai kurti svetainės. Aš čia su Pythonu esu aptikęs labai žavų žaislą WebTupy. Jisai kažkaip tai maždaug čia jo svetainė, ryščia save visai giria, iš tikrųjų tikrai neblogas žaisliukas. Galima kažkur paskaityti plačiau about. Ir kažkoks dabar lėtai veikia, tai kol užkraus, aš parodysiu ką nors įdomesnio. Kaip susikurti ir kur serveryje susikurti tą naują svetainę. Čia geriau, čia darysime. Atsiprašau, tinkšt. Taip. Yra toks Python Anywhere. Reiškias hostingas. Tai, kas duoda jums vietos internete, kur jūs galite dėti savo, kaip sakant, puslapius ir svetainės. Na ir va čia už 0 kapeikų galima užsiregistruoti. Bus tebūnė WebTupy demo, e-mailas bus mano. Sekundėlę. Taip, suvedam informaciją, registruotis bandome. Ok. Ir ką mes norim daryti su savo vieta internete? Norim create web application. Sukurti internetinę appsą. Nu ką, ir čia mums išskyrė, kaip sakant, tam tikras priemonės, su kurio mes galėsim tos failus tvarkytis. Galima nueiti ir pažiūrėti, kokie čia failai yra. Pradžiai lėtokai masto, nes naujai sukurtą daiktą jie susipažinti turi. Pradžiai čia yra tiesiog kai kurie failiukai ir Dropboxą galima sinchronizuoti, kaip suprantu, bet mums reikia web sistemų. Čia dar jeigu norėtume, tai duomenų bazę galim susireguliuoti ir add new web app. Reiškia, naujas kažkokią web appsą pridedam. Next, galim pasirinkti iš kelių čia tokių populiaresnių, mes imam WebTupy. Čia kurioje vietoje bus jisai mūsų serveryje ir slaptažodį sugalvojam kokį nors, kad nieks neatspėtų sudėtingą. Oi. Taip, ir valio. Dabar čia gali užtrukti, sako, may take a couple of minutes. Tai, kol jisai krauna, čia susipažįsta, einam žiūrėti, ką mes čia darysime. Taip, čia pagiriamasis žodis, reiškia, kad tas WebTupy iš tikrųjų veikia
daug kur ir daug kaip, jį galima parsisiųsti ir Windows'ose, kaip sakant, iš karto su visu Pythonu ir visu serveriu pasileidžia iš vieno exe failiuko. Kažkur čia, va, taip jau padariau, galiu parodyti, kad tikrai Web2Py atrodo taip jo katalogų struktūra. Čia yra vieta jūsų paskui jau svetainėms, kaip sakant, ir kažkur yra Web2Py exe. Jeigu Windows'e būtumėt, galite jį pasisiųsti ir pasileisti maždaug, čia taip. Čia šiaip rodo konsolį, kas vyksta, bet pasileidžia toks langelis, kuriame irgi prisijungimui sugalvoji passwordą. Ir kol kas mes čia lokaliai pasileidžiam, bet galima paleisti taip, kad ir iš išorės prie mūsų galėtų jungtis, iš kitų kompiuterių iš karto. Taip. Ir va, atidaro naują puslapį. Oi, čia. Taip, va tokia atidaro. Ir galim nueiti į administravimo meniu. Dabar viskas vyksta pas mus kompiuteryje, mūsų. Ir štai yra čia, kaip sakant, administracinės vaizdas. Čia yra jau kelios aplikaškės, jos kol kas labai daug neturi, bet galim pažiūrėti. Examples. Edit. Edit mums duos tą bendrą vaizdą, kur mes galėsim failus tvarkyti. Kas čia patogu, kad irgi visus failus galima redaguoti per interneto naršyklę. Nebūtina atskirai nieko čia turėti. Taip. Modeliai. Dabar mums modelių nereikia pataisybei. Čia visokių yra pavyzdžių, oi daug. Pabandom. Spreadsheet. Kažkokią lentelę, kaip sakant, gali padaryti. Žiūrėk. Jeigu prašysim 5. O čia parašysim 7. Kas čia bus? Reiškia, kažkas veikia, bet kažką galima daryti. Ir dar tikiuosi, kad sumuot galima, bet nežinau kaip. Nežinau. O, čia rašo. Insert R01 plus 1. Tai mes padarysim taip. Lygu R1 C3 plus 1. Veikia. Čia primityvus Excelio kažkoks tai parodija. Gerai. Su ja reiškia, galima žaisti. Dabar pažiūrim, ar mums pagaliau užkūrė mūsų naująjį. Kažką čia darė. Sorry, web server connected, please try again in few moments. Matomai serveris apkrautas. Web app using this domain. Tai pala, tai jau sukūrė. Web app using this domain already exists. Kažkaip neaiškiai. Einam, Web2Py demo. Einam pažiūrėti. Gal toks jau buvo sukurtas iš senesnių laikų, bet ne, čia mums dabar davėgi neaiškumą. Jis jau visgi pakūrė. Gerai. Ir čia mes turime štai tokį adresą. Web2Py demo. Irgi sako, labas. Dabar jau aš esu nebe savo kompe, o čia internete. Python Anywhere. Ir einam irgi administruoti to, ką mes turime. Admino neprileidžia, jeigu tai nėra saugus protokolas. Kad būtų saugus protokolas, prašom HTTPS. S reiškia secure. Ir dabar reikia prisiminti, kokias slaptažodis sugalvojom. Štai. Turim tą patį vaizdą kaip ir ten pirminiai, bet mes norim naują aplikaciją sukurti. Galima kurti čia ją nuo 0, arba galima kurti pagal kažkokį jau pavyzdį. Ta pavyzdį aš jums parodysiu. Štai. Yra skaičių spėliojimo žaidimukas, kuris bus kaip pavyzdys. Tebūnie. Ne, kitaip padarysim. Jis yra kitoj. Reiškia, kitoj mano svetainikiai pakurtas irgi va, Jurgis Python Anywhere. Ir jis ką padaro? Sako, kas tu? Sakysim, kad aš esu tebūnie Jurgis. Ir sako, gerai, tau sugalvojom numerį, atspėk.
Nu ir čia rodo daugmaž informaciją, kurią mes dabar turime. Aš netgi žinau, kad reikės atspėti kokį skaičių, bet mes spėliosim tarsi nežinotume. Taip, tu bandai spėti 2, bet 2 yra per mažai. Nu, bandom spėti tada daugiau. 7 yra per daug. Ir čia rodo mano spėjimo numerį. Ir dar mano vardą atsimena. Va, sesijoje tą vardą atsimena, kai aš įvedžiau pradžiai. Jeigu atsibodo, spaudžiu restart. Ai. Taip, change user nereikia, bet restartinus, kad vat nežinotume to skaičiaus, dabar bus įdomiau. 2 per mažai, 5, irgi per mažai, 9, per daug, 7, atspėjama. Taip, tai tokia vat programikė parašyti galima, nu, su kokia taip 50 eilučių. Reiškia, yra, kodas maždaug atrodo taip. Šiek tiek panašiai kaip yra PHP, reiškia, yra supinta Pythono kodo interpai ir HTML kodas. Pythono kodo interpai rašome tarp tokių dvigubų riestų skliaustų. Ir čia yra sąlygos sakinys, ir jeigu jis tenkinamas, jeigu sesijoje yra jau išsaugotas userio name'as, tada jį pavaizduojame. Nu ir čia dar pavaizduojame nuorodą, adresą, kuriuo galima per naują restartuoti žaidimą. Iškas naują naudotoją tada jau prisijungti. Ok. Ir čia dabar galima nagrinėti kodą arba padaryti tai, ką jums reikės padaryti. Patiems šitą adresą nusikopinus, tikėtina, kad leis iš karto susikurti savo analogišką programikę. Einam, dabar reikės nepasimest, kur einam. Šito nereikia, čia buvo vietinis. Tai čia. Ne čia, tada čia. Ir tada štai čia. Application name. Galima parašyti spėlionės. Spėlionės. Pas mane buvo pavadinta demo, jūs galite kaip norit. Ir galima iš karto iš internetinio adreso nurodyti, kaip sakant, ką suinstaliuoti. Gal suveiks. Nes Google Drive'as nežinau, ar teisingai sauko. Ne. Iš Google Drive'o nepaima. Reiškia, reikia parsisiųsti Google Drive'o failą. Tinkšt, tinkšt. Ai, ne visiems duoda parsisiųsti, gaila. Ok, nu aš šiandien pašarinau geriau. Taip, ir failą galima atsisiųsti. Čia jį atsiunčia. Ir tada galėsime jį nusiųsti. Taip, upload and install, pasirinkti failą. Kokiu. O. Iš downloadų berods ir pagal data. Šitas turėtų būti. Open. Nesupratau. Reiškia, aš per daug tarpų visokių turiu jame. Open. O, suprato. Application name. Spėlionės. Pasirinkti. Ai, tai nebereikia rinktis, tada install. No file uploaded. Ir kažkas. Nugi dar kartą. O, reiškia, aš ten buvau per reikalas pustelės pakartotinai tą pasirinkti failą. Taip, ir spėlionės sukūrė ir galim pažiūrėti, ką turim. Manage. Štai, čia dabar yra mūsų spėlionių aplikaškės failiukai. Nu, failiukai čia šiokie tokie yra. Ir mums svarbiausia bus šitie du. Pages guess ir pages start. Tai yra startinis puslapis ir spėlionių puslapis. Jie čia galim pažiūrėti, kaip atrodo. Čia yra toks iškart editorius. Galima rašyti ir išsaugoti iš karto. Ctrl S paspausit ir išsaugo. Dabar tuo pačiu galima nueiti į mūsų pagrindinius puslapius. Pages adresu. Pages. Taip, mūsų reikmėms čia reikia gale būtinai padėti slešą. Tada perkrovus galim parašyti vardą ir
bandyti spėlioti. Štai 3 ir mažai.